Šiandien kalbame su kolega, žurnalistu, fotografu, leidėju. Gal dar ką nors pamiršau, Valentinu Juraičiu. Sveiki, Taip, gyvi. čia ir taip jau daug. Labą dieną. Tai, Valentinai, pats turi, kaip tik matau, prieš akis čia užsukęs ir žurnalą leidyvą, kaip tik parodysiu, foto vyzdys vadinasi. Ir mes prieš šitą interviu kalbėjomės, neformaliai kalbėjomės apie tai, kas Ir kaip vyksta užkibai, taip Lietuvoje. sakant, prie kai kurios Ir problematikos. užkibau apie vieną dalyką. Iš tikrųjų, mes turim naują išrinktą valdžią čia, keikiam seną valdžią, dabar ir naują keikiam, bet pats sakei, kad ir ypač rajonus Lietuvoje jauti, kad trūksta, na, humanitarų, žmonių valdžioje prie viešų reikalų tvarkymo pernelyg daug technokratų. Kai klausai Laisvosios rinkos instituto specialistų, kartais atrodo, kad yra atvirkščiai, pernelyg daug humanitarų prileista prie valdžios. O pats manai, kad trūksta žmonių su platesniu mąstymu apie kultūrą, apie valstybę, būtent valdžioje ir ypač vykdomojo valdžioje, galbūt Seimo, nelabai koridoriuose, bet vat, vyriausybė, savivaldybė. Galbūt Kodėl? taip čia gal įvairiuose lygiuose ir įvairiuose ešalonuose skirtingai gal truputį yra valdžioje. Bet jeigu mes žiūrėtume savo lietuvišką patirtį po antrojo pasaulinio karo, galima sakyti, tai buvo atstatoma šalis, trūko inžinierių, ten visokios industrializacijos vyko, kolektyvizavimas. Faktiškai tuo metu, bent aš žiūriu kaip į savo gimtąjį rajoną, ten Marijampolės miestą ir aplinką, tai faktiškai į valdžią buvo keliami žmonės tie, kurie baigė techninius mokslus, tai arba Žemės ūkio akademija, arba ten tokį technikumą, kur mes liaudiškai vadindavo Marijampolį buliava. Tai faktiškai jie tapdavo arba agronomais, arba zootechnikais, paskui įstodavo į partiją, tapdavo pirmininkais. Jų karjera su tuo technokratišku mechaniku arba zootechniku mąstymu pakildavo iki rajonų lygių, kadangi atsirasdavo geri išmilžiai, geri derliai, visai tapdavo ten dar kažkokia tai ekvilibristika, kokia atsirasdavo, kad jis tapdavo pirmuoju ten partijos ir vadinasi tie technokratai valdė ir keldavo tuos žmonės į viršų irgi tokio pat mąstymo regione. Ir ta tendencija rajonuose, kiek aš pažįstu, faktiškai tas technokratiškumas taip ir tebėra. Faktiškai jie Tie toks patys žmonės ir ties pat. dabar iš esmės renkami į valdžią, nes, na, jie turi patirtį Jie turi valdyti, tvarkyti patirtį. ūkį, žmonėms gi rajonuose svarbu gi ūkis, kaip Taip, tvarkomas. ūkis, ekonomika ir toks racionalus mąstymas, nei be emocijų, knygų neskaito, romanų neskaito ir tokio Bet gal čia meninio gerai, mąstymo. gal jeigu vietinė valdžia tik vat rūpinasi keliais, ten, žinai, kokiais kanalizacijom, dar kažko, kur čia tas blogumas, pats sakai, vat, trūksta humanitarų, tai gal ir netrūksta, gal tie humanitarai Gal tegul. arba tie humanitariniai yra tokie tvirtesni, racionalesni ir tokie pasiruošę karjerai, meninis pakraipos. Bet yra sunkumas tas, kad technikai labai varžtus ir veržlės, tik tai jiem priveržti, užversti, nėra pas juos gyvenimo niuansų, nepasižiūri, kaip mūsų kraštas, kokia buvo praeitis, kaip iš vieno reiškinio išauga kitas ir kokia iš jų yra seka. Ir faktiškai taip gali jie, nežinodami praeities, kultūrinio paveldo neturėdami, jie lengvai atsisako tas, kas yra žmonių sukurta per šimtmečius. Lengvai ranka nugriauna. Tai paima, išgriauna aikštes, išgriauna pastatus, išlaisvina plotą, kuris turėjo kažkokį tai palikimą istorinį, galėtų taip pat didelį pelną tam kraštui atnešti. Bet papuošė miestus, pavyzdžiui, prekybos tinklų, parduotuvėm, visos centrinės aikštės dabar pasipuošė. Nu, Tai čia gražu jau visai žmonėm, patogu. kita tema. Tai irgi čia labai toks dviprasmiškas dalykas, kad tie tinklai geriausias vietas užima ir unifikuoja tuos miestus, padaro. Bet suprant, jie sugriauna gražų pastatą, kuris turistiškai galėtų suteikti tam kraštui unikalumų. Kad šitas Lietuvos, pavyzdžiui, miestelis ar kas jis taptų turistams įdomus, unikalus, tai jie paima jį ir tiesiog išnaikina, jeigu įstatymų jisai nesaugomas, tai iš vis tada jiem. Jaučiu iš tokio žmogiškojo pokalbio, kad jie net ir nesupranta, kas yra paveldas, kad tai gali būti unikalu, kad mes iš turizmo galim uždirbti pinigų, pritraukti žmonės ir
patys save gerbti daugiau turėdami tą stipresnį atmintį. Nes faktiškai dar mūsų biografijoje irgi postsovietiniai, tokie mes kaip homo sovietikų žmonės, turim tą labai tokį natūralų, man atrodo, supratimą, kadangi mes negalėjom kalbėti garsiai apie savo senelius arba tėvus, arba dar prisiminti kelias kartas, kaip Anglijoje, ten kolonijinė šalis Anglija, kur kokiu kolonijų, koks senelis, ką valdė, koks daktaras buvo, tai mes tą tiek laisvai gali kalbėti. Pas mus, jeigu žmogus buvo Sibirė ir kitas, o tu čia nori kokią daryti karjerą, tai apie tai geriau nekalbėki. Tai va tas paveldo dalykas irgi turi įtakos mūsų mąstymė. Bet pats esi irgi atleidęs ne vieną leidinį, man teko vartyti ir senąją fotografiją apie, tarkim, tą pačią Marijampolę. Dabar žiūriu, dar tas žurnalas yra foto video vyzdys. Na, taip pat jis specializuotas nemažu. Žurnalas leidė ir regione, rajone, sakykim, gal vis skirtas ir platesniam ratui. Kodėl? Vat pačiam, sakai, trūksta palaikymo kažkokio tokio lyg ir, o pačiam vis tiek azartas yra. Čia gal ir gerai klausyti tada iš tikrųjų, kad humanitariam trūksta palaikymo, tai iš azarto daugiau ir nuveikia gerų darbų. Na, sakykime, jeigu kalbėtume apie Marijampolę, tai nežinau, gal Marijampolė mažai buvo tokio, kaip sakyt, gal supratimo apie tą paveldą, arba per mažai žmonių, arba gal jie nesuvienijo tą humanitarinę patirtį su tokia verslo patirtim, kad aš, pavyzdžiui, išleidau vieną fotoalbumą senoje Marijampolėje fotografijose, kur yra pjūvis toksai kaip enciklopedija, iliustracija su trumpu tekstu, perėtas pjūvis, galima sakyti, 100 metų laikotarpyje. Ir pajutau, kad tikrai bent toje aplinkoje aš suradau savo tokią nišą, kad galiu dar jau dabar trečią leidinį darysim tam, kadangi yra toksai poreikis. Vadinasi, dabar žmonės, kada jau griuvo pramonė ir nėra tokių rinkų rytuose didelių, tai jau pradeda galvoti ir tie technokratai, kur šie šiandien sėdi savivaldybėse, kurie tam greitai viską gali nugriauti, parduoti ir išmainyti. Gal aš čia taip ciniškai kalbu, bet faktiškai taip ir yra. Irgi supranta, kad reikia kurti vietovės unikalumą, reikia nekurti baikerių klubą, bet padaryti kokiu nors lankininku arba to regiono kultūrinių paveldų, kokį tai būrelį, kad pritraukti žmonės tuo savo unikalumu, kaip tą daro ar vokiečių vidiniai žemės, ar ten anglų, arba ten kokiu nors, kaip ten tie škotai ar kažkas ten panašaus, jie tą sustiprina. Tai va mes regionuose, man atrodo, šitą turim daryti. Ir tą bendrą bruožą aš matau, kad vietinį išskirtinumą žmonės greitai skuba sunaikinti ir nėra tam pasipriešinimų. Na, sakykime, dabar grįžtam prie tos pačios mūsų profesijos žurnalistų. Vat, kaip pats matai perspektyvą, tai ką tada žurnalistam veikti tokioje terpėje, apie kurią mini rajonuose? Apie rajono spaudą daug aš neka, apie čia spaudą, bet mes atsiek turim kalbėti apie, na, kūrybiškai mąstantį humanitarą žurnalistą. Kaip jam tada tokio erdvė, ką jis gali veikti, pasileidė žurnalą, tai yra paprasčiau, bet pavyzdžiui, ką, samdinį dirbti labai sunku turbūt yra, ypač kai savininkais yra irgi dažnai tie patys technokratai, verslininkai. Nu, faktiškai matyt įtikinamuoju būdu arba savo tokiu konkrečiu pavyzdžiu, geru kokybišku straipsniu, kuris taptų įdomus, tada gali sudominti ir įtikinamąją tokią eigą galima daryti. Taip sakant, irgi, jeigu tu suvoki tą dalyką, padarėjai gražų rašinį apie kokį nors pavyzdį ar pastatą, ar kažkokią tradiciją, arba ištraukė kokią asmenybę iš kelinto dešimtmečio, kuri buvo galbūt draudžiama, arba net mažai šaknų liko apie jį, paskelbėjai, tai yra gerai. Pavyzdžiui, aš, jeigu grįžtinti į šitą žurnalą vyzdys fotovideo, tai yra faktiškai aš dalyvauju tarptautiniam tokiam procese, kadangi Japonijoje, ten Kinijoje dabar gamino produktus transatlantinės korporacijos ir faktiškai jos nori paskleisti produktus po visą pasaulį. Tai faktiškai aš esu, turėčiau būti tarnas jų produktų prakešimo, pardavimo mūsų Baltijos regione, konkrečiai Lietuvoje. Bet aš žiūrėdamas į tokius pažangesnius gerus fotografijos pavyzdžius, toks kaip British Journal Photography arba ten dar tokia buvo
fotorevių čekų, į tą žurnalą stengiuosi įdėti kultūrinių lietuviškojų paveldų. Kad kartais tie rašiniai, pavyzdžiui, apie tokias ryškias biografijas, kurias aš ir pats parašau ten Donelaičių, arba dabar Gerulio tokią paleidau, paskui dar ten kitų pavardžių arba autorius, kitus pakviečiu parašyti. Jo man sumažina tiražą, bet aš pasijaučiu, kad aš nesu tų tarptautinių kompanijų, nu, toks vienkartinis vykdytojas, tarnas, kad aš, nu, tokią savigarbą ar mažytį pasitenkinimą jaučiu, kad aš padariau vietinių kažką idėjų tokio savito, kurį jaunoji karta turėtų žinoti. Ir tai kartais įvertina žmonės, bet kai kurie komersantai, kurie man duoda reklamą, tai jų pagrindinis principas – įdėjo 50 litų. Turiu gauti 100 litų pelno. Jeigu man tas neduoda žurnale, tai vadinasi va, toks racionalus mąstymas. Bet kaip tik, man atrodo, valstybinės programos turi užsiimti tą vietinį, visą laiką turi mūsų politika pagalvoti, kada toks didžiulis dabar spaudimas iš Europos Sąjungos ir globalinės sistemos, kad kur yra mūsų vietinis interesas. Aš nenoriu pavadinti net nacionalinis, kadangi šitam krašte prie Nemuno, tai daug tokybių dirba, bet kur yra vietinis interesas? Ta vietinį interesą mes neturim pamiršti, bet žurnalistikai ir spaudai turi atsirasti lėšų, kurios keltų tą vietinį interesą įvairias temas, kurios nėra komercinės, bet tą turi mūsų visuomeniai žinot ir jaunimas, kad ir nenorėdamas skaityti, tai mūsų jau čia problema, mes turim pateikti patraukliai, įdomi, kad jie tą suvirškytų ir žinotų, kas pas mus yra charakteringa ir ką mums reikia žinoti. Aš tokį, dabar tokį gal paradoksą pasakysiu, na, žiūrint į pinigus, kurie skiriami viešinimo įvairiom programom, tai panašu, kad pas mus valstybėje svarbiausia programa yra Europos Sąjungos pinigų įsisavinimo viešinimo programos. Ir ten pinigų žymiai daugiau negu vietinio interesų. Tai kaip pats tą vertinitume? Nes apie Europos Sąjungą kalbėjimui skirta pinigų žymiai daugiau negu mes patys kalbėjom apie save. Mes kitri spekuliantai būtume, arba kiti išmintingi manipuliuotojai tais dalykas, tai mes tuos tas lėšas paverstume ir mūsų krašto viešinimu, mūsų krašto interesais. Tai neprieštarotų, man atrodo, Europos Sąjungos pinigam. Tu prisimink dabar, pavyzdžiui, kalba, kaip Lenkų kunigai kalba apie Lenkijos problematiką. Tai yra per Lenkų kataliką, tai yra svarbu lenkiškumas ir Dievo idėja. O pas mus, mus nori priversti, kad kalbėtume, kad tik tai būtų bažnyčios interesai, bet ne mūsų krašto kartais interesai. Ar nepastebi tą per dešimtmečius mūsų tikėjimų sistemoje tą tendenciją. Gal dėl to mes šiandien tų Lenkų ir pykstam dažnai, čia jis konkuruojam dėl to. Ne tiek ant Lenkų, mes kad tik iš jų turi mokytis, kad mes jie suvienyje ir savo krašto interesus ir tikėjimų interesus, o mes nuspaudžiame arba taip nusimenkinam, kad tik tai imam tarnauti kitiem interesam, bet ne kraštom. Na, tai paties prognozijas, kaip vat, žurnalai tokio pobūdžio, kaip tu pasmini, arba šis leidiniai spausdintiniai Lietuvoje, kokią ateitį dabar turi, nes pasminiai spaudimas globalus yra iš išorės, technokratų nesupratimas kai kuriais atvejais, valstybė programų kai kurių trūksta, na, toks kontekstas nelabai dėkingas atrodytų. Nelabai dėkingas. Aš matydamas Amerikoje tos tendencijos pirmiausia pasireiškia, tai faktiškai ta selekcija žurnalų labai siaurėja. Ir tiesiog, nu, neturėtų kaip knygos žlugo, tai ir žurnalai neturėtų žlugti, bet jie turėtų kažkaip prisitaikyti prie rinkos, papildyti. Ir faktiškai tai socialiniai tokiai grupės, tokiam segmentui turi labai jau konkrečiai tiksliai dirbti. Bet nišiniai turėtų būti. Taip, kaip nišiniai. Nišiniai. Nišiniai ir atitikti jų poreikius ir faktiškai šiaip tai mūsų ideologai, kurie kultūros paveldo ir kultūros tendencijų ir šalies perspektyvų žiūrėtojai, taip faktiškai jie turėtų būti kaip naujos laivo vairininkai. Faktiškai neturėtų tų žurnalų, kurie dabar silpnai laikosi,
žlugdyti, juos reikėtų už ausų, kaip triušį pakelti ir kad jis dar nenuskestų. Taip turėtų laikyti, nes faktiškai dabar, jeigu mes leisim tiem dar gyvuojančiam žurnalam žlugti, juos išauginti ir vėl atstatyti bus labai sunku. Tai ta įvairovė vis tiek reikia tom nacionaliniam lėšom, kurios sukaupimus per mokesčius, per degtinę, per ten kitus pardavimus ar naftą, reikėtų vis tiek stengtis kuo daugiau išsaugoti, kurie kabinasi ir turi savo skaitytoje. Tai sėkmės pačiam su skaitytojais ir kaip čia klausytojais, žiūrovais, nes šiandieną jau, kaip sakant, viskas tampa viename. Tai ačiū pačiam. Ačiū.